Neseniai 8 jaunų vyrų grupė iš Alytaus buvo nuvykusi į Paryžių. 6 lietuviai grįžo, 2 liko. Jie žada pasirašyti kontraktą ir 5 metus tarnauti Prancūzijos kariuomenės svetimšalių legione. Po 3,5 metų legionieriai turės teisę prašyti Prancūzijos Respublikos pilietybės. Šiuo metu į Paryžių ruošiasi dar viena lytiškių grupė. Kokias paslaugas jiems teikia pačiame Alytaus centre įsikūręs turizmo ir informacijos biuras? Suteikiam jaunuoliam, kiek mes čia turim, jūs gal pasižiūrėsit, vat, apie stojimo tas sąlygas į tą svetimšalių legioną. Ir organizuojam tą turistinę kelionę į Paryžių. Su tikslu, kad jie galėtų išbandyti save ar tarnautojai profesionaliai armijai ar netarnautojai. Jeigu tą dieną jis apsispręs, mes jį atgal atvešim, jeigu jis liks 5 metus, kuris bus pasirašytas kontraktas su juo. Informaciniai biuleteniai ir žurnalas Kepi Blank, tai yra Baltoji Kepurė, skelbia, kad į svetimšalių legioną priimami vyrai nuo 17 iki 40 metų. Rasė, religija, pilietybė neturi reikšmės. Pirmus metus atlyginimas tik 1500 frankų, tai yra apie 1200 litų. Antrus metus jis trigubai didesnis, o užsitarnavus kapralo laipsnį padidėja beveik iki 6000 frankų per mėnesį. Alytaus turizmo ir informacijos biuras už 800 litų nuveža į Prancūzijos legiono informacijos centrą. O ką apie norą tarnauti profesionalioje kitos valstybės kariuomenėje mano Lietuvos kariškiai? Ir aš kaip kariškis, aišku, aš už tai, kad šitų metų jaunuolyje tarnautų Lietuvos kariuomenėje pirmiausia, o paskui jau vadai atrinkę geresnius tuos karius, viską galėtų pasiūsti tenais pasitobulinti. Ir juos paskui vėl gražinti čia ir panaudot savo kariuomenės geresnės, ar tai būtų profesionali kariuomenė, ar tai reguliari, ar tai dar kažkokia tai savo kūrime.